Ten lyja. Ten turbūt lyja. Jo. Tai sveiki visi. Linkėjimai iš Atlanto. Šiandien kur kas ramesnė dienelė. Rami banga. Vadės matot, ramiai teliuskuoju. Judu 255-260 laipsnių. Tai kadangi rami dienelė, tai ir truputį vėdinu savo talpas, kad kuo daugiau drėgmės iškeliautų. Ir kadangi fainas oras, tai galvoju rūbus išsiplausiu, nes visi balti, visi mediniai, ta prasme tiek pripampę, prisigėrę druskos, kad užsidėti kelnes toks medis tiesiog. Jo, tai galvoju, reikia bent su gėlų vandenį praskalaut su šampuniu, kur jau vis bus kažkas geriau. Pasikeičiau irklus. Tai dabar biški gal geriau. Irklai yra šitie mano kaip ir atsarginiai. Yra truputį stambesni, ilgesni ir pats šaukštas yra didesnis. Tai taip nusprendėm su Nilsu pasidaryti ir kol kas kaip ir ok. Nu, aišku, šiandien kadangi ramus oras, tai super greičių nėra. Kas čia yra? Dabar tuoj pažiūrim. Visur druska. Matosi. Telefono visi kraštai. Druska. Taip. Jo, šiandien vidutinis greitis. Ai, dabar krenta 2.3, nes neirkluoju, bet šiaip 2.4, 2.5 buvo. Jo. Po truputį į vakarus judam ir šiandien bus užbaigta 37 kelionės diena. Neblogai. Nu, bet dar yra kelio. Reikia dar pasistengt, puškuot. Bet šiaip, pabiški. Vilsonas dar kalėdą švenčia. Pagalvojau, kad nenuimsiu kepuriuko iki pat grįžimo, iki Majamio. Tegu būna jis su kepuriuku. Jeigu jisai švenčia tas kalėdas. Reikės, tiesą sakant, ir Ispanijos vėliavėlę naimti, nes iš Ispanijos jau zonos teritorijos išplaukio kuris laikas, tai jau kaip ir vėliavėlė nelabai priklauso. Dabar čia tas tarptautiniai vandenys, jokių įstatymų, piratai, laukiniai vakarai, nežinau, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Vandens gėlimo sistema gerai veikia. Per maždaug 10 minučių išgėlina apie 5 litrus vandens, kas yra vienas tas bakelis. Tai kas antrą dieną po truputį pasigėlinu, kad tiesiog sistemą pravaryti ir bakterijos, kad bakterija neužsiliktų gėlintuvę. Tai tiek žinių, truputį padegiau, nors saulės kremo daug ir nenaudoju. Nežinau, kodėl aš tiek daug pasiėmiau. Per daug pasiėmiau. Bet aišku, dar artėja tie karštieji orai. Dabar vis tiek rytė vakare dar su pūkinės triukės sėdžiu. Nu, dieną pavyksta ir išsirengti. Tokios žinios, linkėjimai iš Atlanto, po truputį vakarus ir 27 kelionės diena juda į pabaigą. Linkėjimai į žemyną.